Аж посилуешься? Ими статиты. Клоусоу. Sveiki. Aš pasiruošęs. Eimės. Ką jis eimė dirbtų? Sveiki. Klausau. Eimė kirstų. Ką jis sakysi? Eimė kirstų. Aš pasiruošiu. Aš pasiruošiu. Ką jis sakysi? Klausau. Supratau. Sveiki. Klausau. Aš pasiruošęs. Eimi medžiotų. Aš pasiruošęs. Eimi medžiotų. Ką jis klausė? Supratau. Eimi statyti. Klausau. Eimi dirbtų. Klausau. Eimi statytų. Ką įsakysi? Sveiki. Aš pasilinės. Klausau. Ką įsakysi? Supratau. Sveiki. Klausau. Ką jis sakysi? Eimi dirbtų. Aš pasiruošęs. Eimi dirbtų. Sveiki. Eimi dirbtų. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Eimi statytum. Ką jis sakysi? Eimi dirbtų. Klausau. Eimi kirstų. Ką jis sakysi? Eimi medžiotų.
Sveiki. Aš pasiruošiau. Aš pasiruošęs. Klausau. Ką įsakysi? Sveiki, klausau. Sveiki. Aš pasiruošęs. Sveiki, klausau. Eimi, supratau. Eimi, statytum. Klausau. Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Sveiki, eimi, klausau. Sveiki, eimi taisytų. Ką įsikysi? Supratau. Eimi kirstų. Aš pasiruošęs. Eimi taisytų. Ką įsakysi? Eimi, klausau. Eimi statytum. Sveiki. Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Ką įsakysi? Klausau. Eimi statytum. Ką įsakysi? Klausau. Sveiki. Stygis. Supratau. Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Ką įsakysi? Klausau. Eimi statytum. Sveiki. Aš pasiruošęs. Sveiki. Klausau. Eimi statytum. Ką įsakysi? Aš pasiruošęs. Ką įsakysi? Eimi kirstum. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Sveiki. Eimi statytum. Klausau. Eimi statytum. Eimi statytum. Klausau. Sveiki. Eimi statytum. Ką įsakysi? Klausau. Eimi statytum.
Aš pasiruošęs. Sveiki, supratau. Supratau. Klausau. Eimi statyti. Ką jis sakė? Eimi kirstum. Aš pasiruošęs. Eimi supratau. Klausau. Eimi kirstum. Aš pasiruošęs. Sveiki. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Ką jis sakė? Supratau. Eimi supratau. Sveiki. Eimi statytum. Ką jis sakys? Eimi statytum. Eimi statytum. Sveiki. Eimi taisytum. Aš pasiruošęs. Eimi taisytum. Eimi kastum. Eimi statytum. Klausau. Sveiki, eimi statytum. Sveiki, eimi statytum. Eimi statytum. Ką sakai? Supratau. Eimi statytum. Ką sakai? Eimi klausau. Aš pasiruošęs. Klausau. Tuoj eimi statytum. Sveiki, eimi taisytum. Klausau. Supratau. Eimi supratau. Klausau. Eimi supratau. Ką sakai? Eimi. Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Klausau. Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Sveiki. Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Ką sakysi? Eimi statytum. Eimi kirstum. Klausau. Sveiki. Eimi statytum. Ką jis sakė? Eimi statytum. Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Eimi taisytum. Sveiki. Klausau. Aš pasiruošęs. Eimi kirstum. Klausau. Eimi statytum. Ką sakysi? Eimi statytum. Ką sakysi? Eimi statytum. Sveiki. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Klausau. Eimi statytum. Sveiki, ką jis sakysi? Klausau, eimi klausau. Supratau. Aš pasiruošiau. Eimi statytum. Ką jis sakysi? Eimi statytum. Tavo valioje. Eimi. Sveiki, eimi statytum. Eimi taisytum. Klausau. Ką jis sakysi? Eimi taisytum. Sveiki. Eimi taisytum. Klausau. Eimi statytum. Eimi statytum. Eimi statytum. Aš pasiruošiau. Ką jis sakysi? Supratau. Eimi. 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 Viešpatie. Sveiki. Aš pasiruošiau. Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Ką jis sakysi? Ką jis sakysi? Aš pasiruošęs. Eimi. Klausau. Tavo valia. Mušiavė. Sveiki. Supratau. Eimi statytum. Klausau. Ką jis sakysi? Eimi. Supratau. Ką
Aš pasiūlau, supratau. Ėmė statytum. Klausau, klausau. Sveiki, ėmė statytum. Sveiki, ėmė klausos. Ėmė statytum. Tavo valgį, pradau, ėmė, ką įsakysi? Klausau. Užbūjai, pirmėtė. Tavo valgį, ėmė. Ką įsakysi? Ėmė, pirmėtė. Pradau, ėmė, pradau. Klausau. Ėmė statytas. Aš pasiruošiu. Sveiki. Ėmė kirstu. Klausau. Ėmė statytas. Sveiki, ėmė taisyklų. Ką jūs tuos ėmė statyti? Yes.